Sveiki visi su mus, aš klausimus, aš kai ir aš darau video. Ir ko, tai aš kukliašau klien, gal per dažnai keliu, bet man nerūpi. Tai įsidėmėkite savo galvas, kad man nerūpi. Gerai, toliau galim. Tai ką pradėsiu, tai nuo atakos. Tiesiog nuo atakos. Ir čia labai lengvas vilčius. Iš jūsų 10 lybarbų. Barėmų gal. Ir žodžiu, va, matot, vien nuėjo į kažkurį šoną. Tai kemino užtrankė, dabar turėtų viską paimti. Tai žodžiu. Šitą bus serija tokių labai daug. Čia, man atrodo, bus mūsų pagrindinis žaidimas. Gal žaisi, gal ir kitokių, bet Clash of Clans mūsų bus pagrindinis žaidimas. Tai įsidėmėkit šitą irgi savo galvas. Tai žodžiu, tuoj baigsim šitą kovą. Jokauju. Įsiunčiau visus elit barbarėms. Devylis įsiunčiau, vienas lieka. Kurio aš aišku nenaudosiu. Jis kai buvo 25 elixirį. Jis labai brangus. Šiaip siekau. Jis nėra brangus. Bet buvo brangus. Anksčiau. O, to nepastebėjau. Bet ko tirtumas uždaužysime ir viskas. Gerai, ir štai mes sugrįžom. Tai išvačiu netgi 19 karių. Jis pratau vakar, jis gal negirdit, bet aš girdžiu. Aišku, tai daugiau pasidarom. A, tai šitą gal pasigrydim kol kas. Ir šitą, vat, viskas. Čia dėl džimų, suprato, tai džimai. Tai va, laivas, kurį galėsim kažkada tais atsivakinti. Ir mes tą gavom džimą nuostabu. Tai tą patrūkis ar kiek ir... Ir dar tą, viskas. Gerai. Ir tuoj greitai pradėsim su elit barbarinus. Tai... Susitiksim, kai baigsiu su elit barbarė. Na štai, tai liko 10 sekundžių. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, viskas. Reikia, kad jis nubėgs prie laužo. Gerai, galime eit. Ir einam į... Single playerį. Pala. Taip, single playerį. Tik nenuėjai single playerį. Aš nuėjau single playerį. Čia ne single playeris. Pala, čia ne... Sveiki, su mūsų multi. Švatos. Čia multiplayeris. I don't know. Pasistabim, kad mane pažiūrėti šitą video. Jien tavęs negirdi. Gerai. Sveiki, kad patiksiu. Viskas. Na, a, nepastebėjau, ar čia stauriu. Na, nes uždaužykite, ar čia stauriu, aš nesprantu.
Bet be to builder hotas reikia daužyti. 50 kur surinksiu šitą. Gausiu džiną, 10 kliktus. Ar gal mane gausim 100 ar vis, ar bet vieną starą gal gausim. Ne, tik vieną pastatą reikia. Greičiau. Greičiau, trankykis, trankykis. Bent vienas geras dalykas yra, kad galiu padaryti taip. Bent. Tik 6 minutės. Tik 6 minutės praėjo. Blogai. Reikia dar daug nuveikti, matau. Ką pirmą darysiu, tai... Taip vat, viską. Kas čia dabar? O jų nenoriu žiūrėti video. Eventai. Ne... Valkyrie out. Jį gali šaudyti ir gali sukti savetų. Tai žodžiu, gerai. Kas turi labai daug džimų, pavyzdžiui, 3000, tai nuvarykit. Ir žodžiu, iš manęs yra Matas. Jis ištyrinė savo kanalą, tai va, atsisveikinkit. Jis ranka kažkokį tais goldo tą dalyką. Goldo minerį tą. Žodžiu, tai... Atsubscribinkit jo kanalą. Nu, ką jis ten pamatysit? Nu, nieko. Nu, tai sakau, atsubscribinkit. Jiems geriau dar plus, nes jis nenori suprim... Nu, jis nori, bet jis metus kėlė 16 gal ar bent. Numetė mano limonadą! Numetė mano limonadą! Ką daryti? Aš nežinau. Žodžiu, einami... Žodžiu, einami, eikis, ko aš tai labai suruoškiu, nes daug geresnį gimą. Neklausykit ją! Klausykit manęs. Nu, bent daugiau jie žaidė, bet koks skirtumas, einu single player'į. Kruodžiu, aš nežinau, bet aš dar galbūt kelsiu video, nežinau. Visiškai nežinau. Tu nekelsi, ištrynei savo kanalą, neprisimeni. Ištryniau tos video nuo kanalo. Tai daug kelsi, kelsi kitus video. Tai kanalo. Tai kelių klefrelo, nieko gero. Taip, bet aš negavau peržiūrą. Ir nu, negavau laikų tiksliau. O kiek laikų gaunu iš jūsų? Aš beveik negaunu. Daugiausias buvo video, tai tuoj parodysiu. Ir pralošiu. Tu tai filmuoji video? Tai per tą kanalą tai ne. Žodžiu, Matas, kuri... Žodžiu, man įdomu. Tai, ką dabar darom, tai nežinau. Aš nežinau, ką daryti. Šitas epizodas bus dar blogesnis negu tie du. Na, mes jau turim beveik 300 džimų, kas yra gerai. Mes turim 113 trofėjų. Ir ką galim padaryti, tai savo šituos padaryti. Vat, vat, taip. Viskas. Tai susitiksim, kai tie barbarianai baigs krauti. Žodžiu, ilgai laukiu, nes aš pradėjau šitą filmuoti. Tai ką, o kas tas Nikita 12?
Toks žmogus, man, žodžiu, tai aš jų palaukiu, nes tai ką žiūrėjau, žodžiu, tai ką dabar einam, tai aišku, kad multiplayerio. Pala, aš nedaug tai, ir kas čia per, aš dar nesu toks stiprus, bet šitą gal negalėčiau, man atrodo, ne. Per mažai matau, gerai. Neturiu. Easy. Bet šitą nukada pultos. Ir tas, tai gal nuimčiau. Gerai žodžiu, atakuoj, man nerūpi. Trofėjai ir dar kažką žodžiu. Čia trys ir žodžiu čia trys. Tai žodžiu, aš noriu kažką pabandyti nuimti. Tai žinau, ponė, kad nežinau. Prakišau, gal vieną starą ir gausiu? A, velės. Trankykit, builder. Gal jie gali nait prie katapultų. Taip, gerai. Gerai darot. Žodžiu, neprakišt, dar galiu neprakišt, dar galiu neprakišt. Eik tu savo. Nu tu čia rimsi, nu tu čia rimsi. Kemprotski. Nu kemprotski. Eik tu savo. Žodžiu vienu. Padarys taip. Viskas. Žodžiu, paupgreidinom hatą ir taip, ir 15 minučių net netrunko, bet tikiuosi jums patiko, jeigu patiko, like, prenumeruoju kanalą, kurio tikrai nedarysit ir ašakuoti.